Gruodžio 4-osios vakarą ant ledo susitiko dvi žemaitiškos komandos – Plungės ledo ritulio klubas ir Telšių HC Mastis. Šios komandos šiame čempionate dar nebuvo susitikusios, bet tarybiniais metais tarp Plungės linų audinių ir Telšių Masčio visada vyko principinė kova. Net ir dabartinėse komandose dar žaidžia tų laikų grandai. Dar šios kovos išsiskirdavo ir tuo, kad jos visada vykdavo ant tikro ledo. To vakaro kova visus nukėlė 20 metų atgal. Komandos kovėsi taškas į tašką. Antrą pirmo kėlinio minutę plungiškiai muša pirmą įvartį, o po 20 sekundžių jį dvigubina. Dar po minutės telšiškiai rezultatą švelnina. Besibaigiant pirmam kėliniui, telšiai rezultatą lygina, bet po minutės Alvydas Mickevičius ir vėl persveria rezultatą 3-2. Antrajame kėlinyje aistras tarp žaidėjų teisėjai priversti raminti sudindami abiejų komandų peštukus ant baudų solelio. Antram kėliniui įpusėjus abiems komandom žaidžiant po 4 žaidėjus, Telšiai rezultatą lygina 3-3. Trečiasis kėlinys ir vėl prasideda nuo pradžių. Tik šį kartą pirmieji įvartį muša telšiškiai, žaisdami nepilnoje sudėtyje. Bet ir tai labai nepatinka plungiškiams. Jie greitai atstato lygų rezultatą, pasinaudodami tą pačią Masčio mažumą. Rezultatas 4-4 ir visa varžybų pabaiga artėja prie lygiųjų. Čia prabyla plungiškių kiek ilgesnė žaidybinė praktika ir Telšių vartininko nuovargis. Likus 5 minutėms iki rungtynių pabaigos, ledo ir toliau klubas sugeba pelnyti net 3 įvarčius be atsako ir išpriešė pergalę rezultatu 7-4. O, hyra buvo. O, hyra buvo.